pats sau herojus. Labas rytas, žinių radio klausytojai, su jumis rubrika Pats sau herojus, Rasa Mončiunskaitė šalia manęs ir Alanas Ziranovas šiuo metu bendrauja su jumis. Labas rytas. Labas. Šiandien mes kalbame apie raumenų disbalansą. Mokslišką, įdomi, tačiau labai svarbi tema, norint pradėti fiziškai aktyviai judėti, nuo jau judant ir apie tai nepamąsčius. Todėl pamėginsime atsakyti kai kuriuos klausimus ir paplėtosim šią temą. Bet aš pats turiu labai įdomią patirtį šią temą. Reiškia, pas mane buvo trauma, tai yra dvigalvio raumens trauma ir aš tikrai žinau, kad turiu kūne disbalansą raumenų. Mm. Ir nutariau padaryti testą, tai yra TMJ testas, termomiziografinis testas, kažkaip jis taip įsišifruoja, kuris matuoja tavo raumens susitraukimo dažnį, siūsdamas elektros impulsus ir tokiu būdu ištiria tavo raumens pajėgumą, tonusą ir visą būklę. Kitą. Mm-hmm. Ir žinokit, būklę jo. Ir tiek daug įdomių dalykų sužinau, pas mane atrodo dvigalviam raumenyje yra problema, iš tiesų ten buvo labai blogi rezultatai, bet tai įtakoja visą tavo kūną. Ne tik tai tą pačią koją, priešingos pusės nugarą, juosmeninę dalį, krūtinės raumenys, netgi pečius, pėdas, absoliučiai viską. Automatiškai po to, pasidaręs tam tikras išvadas, gavęs tam tikrus nurodymus iš trenerio profesionalo, aš žinau, ką reikia daryti, ką turi stiprinti, kad tas disbalansas nedidėtų. Nes priešingų atveju man buvo diagnozuota, kad turėsi labai rimtų pasekmių ir traumų. Todėl, brangiai, prieš pradedant treniruotis, einant pas asmeninį trenerį, einant į grupinės treniruotės, jūs privalote žinoti savo raumens būklę, raumenų būklę. Todėl patarimas pasidaryti tai įmanoma. Kaip nebūtinai su labai įmantriais testais, tai galima padaryti ir pačiam. Rasa papasakos, kaip. Apskritai raumenų disbalansas tai yra atskirų raumenų grupų darbo pusiausvėros sutrikimas. Mm. Ane? Tai reiškia, kuomet mes turime, pavyzdžiui, disproporcijas tarp tiesėjų ir lenkėjų. Jūsų nugaros raumo kaip tiesėjai ir krūtinės raumenys kaip lenkėjai. Čia mes turime disbalansą, vieni raumenys pertemti, kitie labiau sutrumpėja, tokiu būdu atsiranda tas vadinamas disbalansas. Tai gali būti įtakojama tokių dalykų kaip vien pusė raumenų apkrova, jeigu mes tarkime sportuojame tik tai vieną pusę arba treniruojamės vieną pusę ir panašiai, taip pat gali būti ir neteisingai krūvis netgi paskirstytas ir galbūt gali būti ir dėl to, kad skiriame mažai dėmesio tempimui, nes tarkime raumuo iš karto neatsistato, jisai vis dar išlaiko tonusą po treniruotės, todėl skiriant mažai dėmesio tempimui atsiranda koordinacijos raumens koordinacijos sutrikimai. Dvi raumenų grupės išskiriu, stabilizatorius ir judesio raumenis. Stabilizatoriai kalba pavadinimas pats už save, kad tai yra raumenys stabilizuojantis tam tikrą kaulų sistemą, sąnarį kažkokį tai. Ir dažniausiai jų požymiai būna tokie, kad jie būna arba sutrumpėję, arba pernelyg didelis tonusas. Todėl reikia daugiau tempimo atlikti. Tuo tarpu judesio raumenių požymiai būna tokie negatyvūs, kad jau yra silpnumas labai greitai pavargsta, todėl juos reikėtų labiau stiprinti. Iš tokių, kalbant konkrečių priežasčių, kas galėtų lemti raumenų disbalansą, tai trumpai greit išvardinsiu. Monotonija, nuovargis, traumos, pernelyg mažai krūvio gali būti netgi ir vienpusiškumas, apie kurį jau minėjau, kad dirbama vienai pusiai daugiau ir nekreipiama dėmesio kitai pusiai. Padėti tau gali fizioterapeutas, medikas, treneris ir netgi tu pats žinodamas ir stiprindamas savo silpnąsias puses. Kaip jas galima kitaip stiprinti arba kažką papildys dar mane Rasa? Taip, iš tiesų statistika sako, kad apie 65% traumų tiek ir tarp atletų, tiek ir tarp sportuojančių žmonių, tiek ir kasdienybėje įvyksta būtent arba susiję su raumenų disbalansu. Apkrova per didelę keliam arba kitoms narų grupėm ir taip toliau lemia tai, kad mes susižalojam vienokiu ir kitokiu būdu. Tai iš tiesų ne tik sportuojant svarbu pažinoti savo kūną ir ar yra tam tikrų disproporcijų jame, bet ir šiaip kasdienybėje. Iš tiesų išvengti raumenų disbalanso galima pasirinkant tinkamas treniruočių programas, treniruojant visą kūną, nes visas kūnas mūsų yra vientisas organizmas ir jisai groja kaip darnus orkestras, jeigu mes jam leidžiam tą daryti. Ir jeigu vienoje vietoje, kaip kad tavo atveju, ar ne, atsitinka kažkokia trauma ir raumuo negali atlikti savo darbo pilnai, jo darbą perima kitos raumenų grupės, na ir tuomet jau gali kilti tam tikrų problemų. Iš tiesų svarbu bandyti, jeigu norite treniruoti vieną kažkokią raumenų grupę, pasistengti nesusikoncentruoti tik su ja, vis tiek reikėtų nepamiršti ir kitų kūno, kitų raumenų grupių ir jas įdarbinti. Tai trečias dalykas būtų kūno mobilumas ir lankstumas. Iš tiesų, jeigu mes negalime atlikti judesių pilną amplitudę, vėlgi formuojasi tas pas raumenų disbalansas, apie ką turi kalbėti, labai dažna bėda atsitinka ypatingai sėdimą darbą dirbant, tos kuprelės ir susikuprinimas, kuomet krūtinės raumenys yra silpnesni arba atvirkščiai įsitempia labiau negu nugaros raumenys.
Testavimas, jau minėjai, kas gali, kokie profesionalai gali testavimą atlikti, tai gal pradėti geriau nuo apsilankimo pas profesionalų žmogų, nes jie ir akį treniruotės neturi, bet iš tiesų, kokius jie, nebūtinai jie įmantrus testus atlieka, galima paprasčiausiais įprastais treniruočių judesiais patikrinti, ar žmogus turi tam tikrą raumenų disbalansą. Kaip pavyzdžiui, gilus pritupimas, įtupstas, gali būti naudojamas taipogi pratimas, perlipimas per tam tikrą kliūtį, pastebint, ar klubai juda tinkamai, mūsų laikysina, atkreipiant dėmesį ir galų galia tas pats dažnai naudojamas atsispaudimas. Labai gerai galima pastebėti, ar žmogaus juosmeninė dalis yra stipri ir ar neišlaiko kūną tinkamoje pozicijoje. Tai tik tai keli pratimai, aišku, jūs galite galbūt ir patys naudodamasi veidrodžių, pavyzdžiui, pasižiūrėti, ar jūsų raumenys yra simetriški ir viena ranka nėra didesnė už kitą, bet visgi galbūt geriau apsilankyti pas profesionalą, jeigu planuojate sportuoti intensyviau ir pasitikrinti, ar iš tiesų jūsų kūnas yra tinkamos būklės ir ar visi raumenys funkcionuoja tinkamai. Kartais tu gali labai gerai jaustis, tačiau Taip. Turėdamas raumenų disbalansą ir fiziškai aktyviai judėdamas, tu gali prisidaryti ilgalaikį perspektyvoj savo žalos, netgi ir taip gali būti. Taip, svarbu yra stebėti savo kūną, jausti jį ir saugoti bet kokiose situacijose. Jūs klausytės rubrikos Pats savo herojus, visų mūsų laidų įrašus galite rasti žinių radio tinklalapyje žiniuradijas.lt ir Mahiru bloge. Iki. Viso gero. Jūs klausotės žinių radio.